Laida prie pietų stalo. Apetito negadina. Labai diena, pietaujantys su žinių radiju. Jūsų dėmesį į pokalbis prie pietų stalo. Nežinau, kaip jūs, mėlyjei klausytojai, bet aš vos pasibaigus vasarai, o kartu su ja ir atostogoms, skubu planuoti kitą vasarą ir imu labai jos laukti. O štai mano pašnekovas atostogauja visus metus, nors pats jis tvirtina, kad dirba. Galiu drąsiai sakyti, kad šalia manęs laimingas žmogus, kuris patvirtina taisyklę. Nori nedirbti, susirask mylimą darbą. Taigi jis, Rimvydas Širvinskas, save makaliumi pristatantis keliautojas. Sveikas, Rimvydai. Labas, Asta. Susitarti dėl pokalbio nebuvo lengva ir dėl vienintelės priežasties. Rimvydas tiesiog retai būna Lietuvoje ir ši savaitė kaip tik laisva tarp kelionių. Ką tik grįžai iš Varšuvos ir ruošiesi kur? Taip, ir ruošiuosi atostogų į Turkiją, kaip ir banaliai beskambėtų, bet ten labai geras oras, netoks koks šiandieną, tai labai laukiu tos kelionės, 10 dienų turiu pertrauką būnant čia Lietuvoje, vėliau tikiuosi turėsiu daugiau laiko. Tai ten tu ilsiesi ar dirbi? Ir ilsiuosi ir dirbu, nes aš darbo paleisti niekada negaliu, net ir keliaudamas, tai aš galiu pasakyti, vat, ir visą laiką visiems sakau, kad tu sako nedirbi, sako, tu visą laiką atostogauji. Ne, žinokit, aš atostogų neturėjau 2 metus, būtent nuo tada, kai prasidėjo mano verslas, ir tuomet iš tikrųjų galiu pasakyti, atostogų aš neturėjau, nes bent jau kartą ar 2 kartus per dieną būtinai reikia prisijungti, pasižiūrėti, ar kas nors ko nors neparašė, ar kokių nors sunkumų neiškilo ir panašiai, tai kažkaip atsipalaiduoti aš tikrai negaliu. Bet Rimvydai, žinai, ir aš norėčiau tokios kontoros, kuri būtų Turkijos smėlėtam paplūdimy arba 5 žvaigždučių viešbutyje. Taip, Turkijos kokiam smėlėtam paplūdimy, kai už internetą reikia mokėti kokius $30 dienai, tai pas mus internetas turbūt yra pigesnis, o mano pagrindinis verslas ir yra visas internete. Tai iš tikrųjų taip, smagu, bet ir atsipalaiduotumėt neįmanoma visiškai, todėl aš kartais bandau savo susiplanuoti jau tokias atostogas, paprašyti kolegų, kad jau visiškai pasistengtų mane pavaduoti ir jokiais klausimais į mane nesikreiptų, nebent jau kažkas tai ištiktų labai didelę bėdą. Tai tuomet tokias atostogas turiu turbūt tik tai kartą per metus. Ir paskutinės atostogos tokios buvo, tai 16 dienų Seišelių salose, kai itin pigiai pavyko susiplanuoti jas, atitrūkti, turbūt vien dėl to, kad tenai neveikia mano telefonas. Tai Rimvydai, kaip tada, reikėtų klausytojui vis tiek paaiškinti, koks tavo verslas? Tu pats ir keliauji, ir kitiem kelionės organizuoji. Taip, iš tikrųjų, aš ir pats keliauju, o kadangi labai mėgstu keliauti, ieškau kuo pigesnių kelionių ir labai dar man patinka apie tas pigias keliones pranešti visiems žmonėms, kad jie irgi galėtų pigiai pakeliauti. Tai taip gimė mano projektas ir tenai kiekvieną dieną savo internetiniame puslapyje mes keliam įvairias naujienas apie tai, kokie yra dabar pigūs skrydžiai, kokios naujos aviakompanijos įžengė į Lietuvą, kokių galima dabar krypčių rasti įdomių, ką pamatyti būnant tenai, kaip sutaupyti perkant kelionę, kur pirkti, kur nepirkti, jeigu kas nors, koks nors skaitytojas pasiskundžia, kad ten labai nepatiko, tai mes irgi apie tai parašom. Žodžiu, mes esam toksai kaip ir nepriklausomas labai kelionių portalas, jeigu norite, galite įsigyti pas mus ir bilietus, planuoti kelionį ir panašiai, bet pagrindinė mūsų idėja tai yra turbūt visiškai nemokami patarimai, kur keliauti, ką pamatyti, kaip susiplanuoti, kaip susipakuoti savo bagažą. Gerai, Rimvydai, esi pakankamai jaunas verslininkas. Na, sakyčiau, patarimus, kaip pigiau geriau, gali pateikti patyręs žmogus. Iš kur pas tave informacija, iš kur pas tave žinios? Taip, iš tikrųjų, turbūt taip, bet dažniausiai patyrę žmonės visuomet patarinėja negailėti pinigų savo atostogoms ir jau pasitaupyti, o tada tikrai kokybiškai poilsiauti. Bet yra daugybė žmonių, kurie nori, taip pat kaip ir aš, susiradę pigų skrydžio biletą, pigų apgyvendinimą nukeliauti, prieš tai padarant namų darbus, pasiplanuojant, ką ten pamatyti ir taip turėti turiningas atostogas. Galbūt jie nenori keliauti su kelionio organizatoriumi, galbūt jie nori keliauti savarankiškai arba tiesiog neturi šiais metais tiek daug pinigų, o galbūt jie nori 2 kartus šiais metais atostogauti, dėl to jų biudžetas atostogų vienai kelionei 2 gubai sumažėja. Tai ir aš dėl to ir bandau surasti jiems išeiti,
kur galima būtų nukeliauti ir panašiai, vien dėl to, kad aš pats tuo labai domiuosi. Kiekvieną dieną sėdžiu nuo pat ryto iki vakaro, seku tas bilietų kainas, domiuosi, žiūriu, pats išbandau tai. Kokią nors naują kryptį, Siciliją, tarkim, Sardiniją šiais metais. Pats nuskrendu, pasižiūriu, nu, žinokit, sakau, ten nuostabus paplūdimiai, o toj saloj geri labai keliai nuomotis automobiliu. Tai jau atžiūrėkit, ko jūs norit. Ar poilsio prie paplūdimio, ar pažinties su sala. Tada ir pasakau, tada geriau skriskit, tarkim, į Siciliją, arba, jeigu norit, žydrojo vandens į Sardiniją. Ir žmonėm padedu tiesiog apsispręsti. Ir niekada nepatarinėju to, ko aš nežinau. Daugelis agentūrų daro tai, kad jos nori labai įtikti savo klientui, parduoti bet ką, ar ne. Aš niekada to nedarau. Nes, pavyzdžiui, man patinka tai, ką aš noriu turėti tokį verslą, kokį man patiktų būnant klientui, ateiti pas žmogų, pasiklausti patarimo ir gauti tikrą patarimą. Tai esat įsišokėlis kelionių, iš tikrųjų, agentūrų esu įsišokėlis, kontekste. Bet didelės kelionių agentūros, dideli kelionių organizatoriai mane laiko draugu, bet visokios mažos kelionių agentūrėlės labai pyksta. Ir tarkim, nepaslaptis, kad būna įvairių didelių kelionių organizatorių infoturai vykti į užsienį, pasižiūrėti kelionių agentūrų darbuotojams ar ne, kokie yra viešbučiai, kokias teikia paslaugas, kad na, būtų tiesiog lengviau papasakoti savo turistui, savo keliautojui, savo skaitytojui. Ir mano kartą kolegė nuskrido į Turkijos infoturą kartu su dar 30 kelionių agentūrų darbuotojų ir sako, na, dabar prisistatykite kiekvienas, iš kur jūs esate. Tai mano kolegė prisistatė, sveiki, aš esu Elvina ir aš dirbau Makaliuje. Ir visas kelionių agentūros darbuotojas taip pasižiūrėjo ją piktai, sakė, net bendrauti nebenorėjo. Ir vis ir nieko jai nepasakojo ir nieko jai nerodė. Vis sakydavo, sako, mes vis tiek geriau galim, mes vis tiek geriau žinom, jūs čia nieko nesuprantat, tarsime, va taip pat. Ir man labai smagu žiūrėti, nes jeigu kažką ateini į rinką, sukeli kažkokį tokį šurmulį, tai labai yra įdomu. Ir man labai patinka daryti kažką kitaip negu visi. Rimvidai, bet na, pastaruoju metu tikrai mano aplinkoje yra ne vienas žmogus, kuris pats irgi gali, geba planuoti keliones. Visi juk žino, kad na, sės prie interneto, turėk tik laiko ir noro, supras kalbą ir štai tau atsiveria daug galimybių. Tie patys viešbučiai, kelionės, kryptis, lėktuvų skrydžiai. Taigi, na, turi begalės potencialių konkurentų, nebijai, kad na, sumažės poreikis tavo paslaugų. Nelabai iš tikrųjų bijau, nes turbūt mano paslaugų naudotojai dar auga kiekvienais metais. Studentai, kurie nori kažkur taip pigiai pakeliauti, jie gali patys susirasti. Išmano. Taigi, iš tikrųjų, tai nėra sudėtinga. Taip atrodo, kad tai nėra sudėtinga. Daugelis žmonių, kurie to domisi, jie ir supranta, kad tai nėra sudėtinga, bet iš tikrųjų žengti pirmąjį žingsnį dažniausiai padedame mes. Ir vėliau tas žmogus tikrai gali išmokti ir planuoti savo keliones ir tai yra labai sveikintina. Pas mus jisai gali tiesiog skaitytis patarimus ir paklausti patarimo, ką galima pamatyti vienoje ar kitoje šalyje. Bet iš tikrųjų, aš matau, kad mūsų populiarumas kol kas tik tai auga ir kiekvieną dieną vis mes matom vis didėjantį lankytojų srautą ir suprantam, kad turbūt tai reiškia, to reikia. Kad žmonės atsigauna po sunkmečio, gali sau leisti vėlgi keliauti ne vieną kartą per metus. Galima tikrai, taip sakyti, tokias tendencijas pastebi? Taip, ir vis dažniau žmonės sako, kad šiais metais mes norim jau nebe kartą atostogauti, bet norim ir žiemą dar kažkur tai išvykti į šiltus kraštus, nes pamatėm, kad tai galima padaryti pigiau. Ir iš tikrųjų, tai yra labai džiugu. Taip pat žmonės ėmė labai sparčiai planuotis dabar spaliui, lapkričiui, tarkim, Europos savaitgalius Europos didmiesčiuose, į Paryžių, į Milaną, į Romą, į Barceloną, kai tik tai įvairios pigių skrydžių bendrovės skrydančius iš Lietuvos paskelbė akcijas, visi iš karto supuola planuotis, randa bilietus už 200-300 litų, viešbutį už kokius 50 eurų dviem naktim ir jie jau turi savo pigią kelionę savaitgaliui. O savaitgaliui išvykti yra, žinokit, taip gerai, kad jūs pailsite, atsigaunat, visiškai pamirštat kokios yra bėdos ir neprarandat darbo dienų. Na, kartais tenka vieną, tarkim, penktadienį arba ketvirtadienio pusę prarasti, bet manau, tai nėra problema. Kokios populiariausios kryptis savaitgalių kryptis?
Savaitgalio kryptis pačios populiariausios turbūt yra dar iki šiol išlikęs Brėmeno miestas Vokietijoje su tiesioginiu skrydžiu iš Vilniaus. Tikrai labai populiaru dėl to, kad pigu ir saugu. Tuomet Barcelona, Paryžius, Roma. Tai čia turbūt tie trys top miestai, kuriuos jeigu kalbi su kuo nors apie keliones, visi iš karto mintys įsivaizduoja Sagrada Familija Barcelonoje, Eifelio bokštą Paryžiuje ir Koliziejų Romoje. Ir visi iš karto sako, va, savaitgalio kelionė, tai jau turėtų tikrai būti viename iš šitų objektų. Tai turbūt tos trys kryptys yra pačios populiariausios, bet dabar, kadangi viena pigių skrydžių bendrovė iš Kauno yra paskelbusi skrydžius savaitgaliams į Siciliją, penktadienį skristi, pirmadienį grįžti už kokius 300-400 litų, na ne taip jau pigiai, bet na vis tiek galima sau leisti. Taip pat į Sardiniją šeštadienį skristi ir antradienį grįžti, tai vis daugiau žmonių, ypatingai dabar, kai orai šiek tiek jau vėsta, vis mums parašo, kad na norėtume kur nors šilčiau, galbūt ir prie viduržemio. O ilgesniam poilsiui, poilsinės kelionės, kurios šalys yra dabar populiariausios tarp lietuvių, galiu numeris, pasakyti? Numeris vienas yra Turkija, tai čia jau na, daug Egiptas, metų. Na, Egiptas, aišku, dabar dėl ten Egiptas, esančių sąlygų. Egiptas, dėja, taip. Manau, kad dėl to šiais metais top kryptis bus Kanarų salos žiemos metu, nes tai yra amžino pavasario salos, Gran Canaria, Tenerife, Fuerteventura ir Lanzarote. Brangu. Tai nėra brangu. Ne, tikrai nėra brangu. Žinoma, lyginant su poilsiu Egipte, na, tiesą pasakius, čia net negalima lyginti. Egiptas yra viskas įskaičiuota zona, kai tu skrendi gyventi vien tik tai viešbutyje ir tikrai daugiau nieko neveik, nebent du kartus išvažiuoti ekskursiją į kokį nors Kairą arba Luksorą. Dėja, dabar jau to nebegalima. Ir Gran Canaria, tarkim, arba Tenerife, kai tenai skrendi, na, su persėdimu, bet už kokius 600-700 litų, retai, kuris viešbutis pasiūlys, viskas įskaičiuota už mažą kainą, dažniausiai tai būna tik tai apartamentų tipo kambariai, na, tai šeima galbūt norėdama sutaupyti gamintusi pati maistą, kuris ten yra tikrai pigesnis negu Lietuvoje, ir plus už tai gauna labai daug lankytinų vietų aplinkui, pažinčiai, automobilio nuoma, tvarkingi keliai, tvarkingos salos, nuostabūs vaizdai, man pačiam teko net tris kartus lankytis Gran Kanarijoje, per tas tris buvimo savaitės aš nepamačiau visko, ką aš tenai galėčiau pamatyti, kalnai, tarpekliai, net yra Gran Kanarijoje Maspalomas kopos, kurios yra, na, iš tikrųjų, galbūt net ir įspūdingesnės negu Lietuvoje esančios. Bet iš tikrųjų, na, ten beprotiškojos aukščio yra, iš tikrųjų, žmonės ten čiožinėja tuos smėlių žemyn ir visą tai galima rasti vienoje saloje. Nereikia niekur skraidyti po skirtingas. Ir kanjonai, ir kalnai, ir tarpekliai, ir vanduo nešaltas, net ir žiemos metu Atlanto vandenyno. Tai manau, kad aš rekomenduočiau, jeigu jau buvote suplanavę kelionę į Egiptą ir dėja jums atšaukė, tai pasidomėkite Kanarų salomis. Koks tavo top trejetukas, į kurias šalis mielai važiuoji ir dar važiuotum ir dar kitiem patartum? Tiesą pasakius, turbūt prieš pusę metų būčiau labai lengvai atsakęs iš tą klausimą. Bet kas kai apsilankiau Seišelių salose ir net ir esu parašęs apie tai straipsnį, gailiuosi, kad atostagavau Seišelių salose. Dėl to, kad pamačiau tokių nuostabių vaizdų ir dabar Europa dėja manęs jau nebelabai sugeba nustebinti. Tai tas dėl to šiek tiek gailiuosi, nes pamačiau iš tikrųjų kažką tokio fantastiško, labai pigiai planavom kelionę iš Varšuvos patys. Bet turbūt top 3 Europoje tai būtų tikrai pirmoje vietoje Gran Canaria, antroje vietoje Kreta, nes man Graikija tiesiog labai patinka, ir trečioje vietoje Maljorkos sala Ispanijoje. Pokalbį apie keliones, apie polėkį keliauti, pažinti ir ką nors naujo sužinoti, tęsime iš karto po pertraukėlės. Likite su Žinių radiju. Žinau, vadinasi galiu. Žinių radijas. Laida prie pietų stalo. Apie keliones nenumaldomą norą pažinti, pamatyti, išbandyti. Prie pietų stalo kalbuosiu su Rimvidu Širvinsku, keliautoju. Rimvidai,
Sakė, kad tavo tikslas kuo pigiau keliauti, kitiem patarti, kaip tai padaryti. Tuomet, kodėl nekeliauji autostopu? Štai prieš kelias savaitės šioje laidoje prie pietų stalo sėdėjo du keliautojai, Evelina ir Karolis, kurie pusantrų metų keliavo aplink pasaulį. Aplankė labai daug šalių ir grįžo labai patenkinti ir vėl toliau keliauja. Taigi, kodėl jai pigiau ne autostopu? Vis dėlto renkiesi lėktuvus ir... Esi išlepęs keliautojas? Iš tikrųjų, ne, aš tai aišku, kuo toliau, tuo labiau esu išlepęs, bet čia yra jau skirtingi keliautojų tipai, galiu pasakyti. Keliautojų autostopu tai yra turbūt ne tiek kažką pamatyti, bet pažinti save. Žmonės važiuoja tam, kad pažintų save, pažintų kitus žmonės, autostopu keliaudami, tarkim, bendraudami su tiktaisiais, tarkim, su vairuotojais ir panašiai. Tai iš tikrųjų jie pasisėmė kitokios patirties. Aš irgi vis laiką sakau, kad keliaudamas žmogus visada tobulėja. Dėl to, kad jisai susiduria su įvairiomis naujomis situacijomis, turi išsisukti iš įvairiausių problemų, keblumų, su kuriais susiduria kelionės metu. Na, tarkim, viešbutis neapgyvendinęs, neranda rezervacijos, ar ne? Mhm. Iš karto turi mąstyti, ką daryti toliau, ieškoti kažkokio kito viešbučio, eiti, derėtis, prašyti. Ta prasme, čia yra iš tikrųjų toks žmogaus tobulėjimas ir aš suvokiau tą pats dėl to, kad anksčiau aš netgi ir angliškai labai, labai bijodavau kalbėti viešai kažkur tai ir vis tai, ką prašydavau, kad na, draugas, kuris geriau moka angliškai, sakydavau, tu naik paprašyk, tu naik pasakyk, nes aš bijau, kad iš manęs juoksis. Tai iš tikrųjų, kai aš pamačiau, kad už mane yra turbūt 100 kartų prašiau kalbančių žmonių angliškai. Ir net tie patys, kurie dirba viešbučiuose. Taip, tikrai taip, ypač naktinėse pamainuose, kai atsistoja, taip rankas sukryžiuoja, sako, English, sako, no. Ir kai aš supratau, kad iš tikrųjų, turbūt geriausia kalba kelionės metu yra gestų kalba, tai... Tai tada visiems ir pradėjau sakyti, sakau, žinokit, keliaukit, nes keliaudami jūs tobulėsite. Tai nesvarbu, į kokią kelionę žmogus leidžiasi, čia jisai pagal savo komforto zoną turbūt nusprendžia, kuri kelionė jam yra priimtinesnė. Yra daugybė žmonių, turinčių gerus darbus, verslininkų, milijonierių, kurie tiesiog susikrauna kuprinę ir keliauja autostopu. Jam nereikia pirmos klasės, jiems nereikia aukščiausio lygio viešbučių. Čia kaip kas supranta tą kelionę, bet na, dažniausiai žmonės keliauja su šeimomis ir na, autostopu turbūt nelabai pavyktų to padaryti. Rimvydai, ar sutinki, kad kiekvienas mes dušioje esam na, savotiški klajokliai, turintis tą norą pažinti, keliauti, atrasti, išvažiuoti, kad vėl galėtum grįžti. Ar tikrai, ne? Aš jau kalbu bendrai apie tikrai, tą laisvės pojūtį, apie tą taip. Gerą jausmą. Aš... Kartais vedu tokias paskaitas pasakodamas apie tai, apie keliones, apie savo verslą žmonėms ir vis laiką pradedu savo pasakojimą sakydamas, kad kiekvieno žmogaus prigimtyje yra noras keliauti. Ir iš tikrųjų sakau, pakelkit nors vienas dabar ranką, kuriam nepatinka kelionės. Ir jeigu kuris nors iš jūsų pakelsit, aš net negalėsiu jums akis pasižiūrėti. Dėl to, kad iš tikrųjų tokių žmonių nėra ir nebūtina keliauti kažkur į užsienį. Mums patinka tiesiog pakeisti vietą kažkur, ar ne, išeiti, išvažiuoti kažkur Lietuvoje, na, tarkim, vilniečių daugybė mėgsta Panemunės keliu, važiuoti iki pajūrio, ar ne, ne autostrada, o tiesiog Panemunės keliu ir pamatyti pakeliu, raudonės pilį, dar kažką. Beje, atsiprašau, kad pertraukiu, kiek žinau, šitą maršrutą naudojo žmonės dabar per ilguosius savaitgalius vykdami iš pajūrio, kai buvo didieji kamščiai ir tada... Senuoju keliu grįžo, senuoju ar ne? Senuoju keliu važiavo ir liko labai patenkinti iš tiesų. Taip, tikrai taip. Ir iš tikrųjų nebūtina tam skirti daug pinigų, galima tiesiog išvažiuoti juk į gamtą, prie ežero ir tai jau yra vietos pakeitimas, visiškas atsipalaidavimas, užmiršimas apie darbus, apie mokslus, dar ką nors ir labai gerai yra kelionės. Ar tave vis dar aplanko jausmas? Mane dar aplanko, nes aš tikrai, ko gero, labai mažai keliauju lyginant su tavo patirtimi. Ar aplanko jausmas, kai tu įlipi lėktuvą, lėktuvas pakyla ir tu tarsi ant žemės palieki visus rūpesčius, darbus, mintis blogas ir tu tarsi, na, atitrunkino viso to ir viskas. Tada jau apima tas jausmas, geras jausmas, net nereikia paplūdimio, tu jau atostogauji ir pailsi. Tikrai taip, ir turbūt...
to jausmo visuomet aš labiausiai ir laukiu prieš kelionę. Nes kai kelionė jau vyksta, kai aš jau atostogauju, esu prie jūros, galvoju, ne, aš ne to laukiau. Aš laukiau to pabėgimo veiksmo iš Lietuvos, kažkur tai išskridimo. Ir kaip bebūtų keista, esu dabar lėktuvu turbūt daugiau negu 200 kartų skridęs. Kiekvieną kartą mane visą aplanko tas pats jausmas, kiekvieną kartą vis džiaugiuosi kažkur išvykdamas, net ir į kokią nors darbinę kelionę, ar kai buvo televizijos laida ir ten reikėdavo kas antrą dieną grįžus iš Lietuvos, išsiskalti drabužius, susikrauti iš naujo lagaminą ir vėl išvykti, ir kai jau tai pradėjo kažkaip keistai varginti mane, bet tai vis tiek būdavo malonu išvykti į kelionę ir parsivežti įspūdžių. Na, daugelis klausytojų dabar klausančių mūsų pokalbio sakys, na, vien noro neužtenka, juk tai kainuoja iš tiesų. Ir daugelis to jausmo, to noro patirti laisvę, pakeliauti negali vien dėl to, kad na, negali skirti tam tikrų pinigų, lėšų ir na, tai vis tiek kainuoja. Taip. Na, aš sakiau, nebūtina keliauti būtinai į užsienį, bet jeigu norit pasišildyti, tai aš tarkim galiu pateikti pavyzdį. Šiandien aš radau kelionės pasiūlymą į Turkiją skristi ketvirtadienio vakarą 5 naktim su skrydžiu ir viešbučiu už 399 litus. Ir aš sėdėjau, supratau, kad man reikia dirbti, kad turėsiu kolegę pavaduoti, kuri išvyksta atostogų, bet aš pas negaliu tokiam pasiūlymam atsilaikyti ir aš suprantu, kad nebūtina turėti labai daug pinigų. Iš tikrųjų reikia, dažniausiai aš ir sakau, kad kainuoja kelionė pigi ne pinigus, bet laiką, kurį jūs investuojate prieš kelionę, planuodamiesi, ieškodami, gaudydami specialų pasiūlymą, paskutinę minutę, bėgdami krautis daiktus ir panašiai. Tai aš sakau, kad tikrai galima susiveikti ir nebūtinai tai turi kainuoti kelis tūkstančius. Mūsų, pavyzdžiui, tikslas anksčiau būdavo iki 1000 litų, kad žmogus patostogautų. Tai būtų skrydis, apgyveninimas ir transportas, tarkim, tenai pervažiuoti iš oro uosto. Tai virš 1000 litų mes dažniausiai pasiūlymų net ir neskelbėme. Dėl to, kad mes norime parodyti, kad galima ir pigiai. Bet ir Rimvydai, man planuojant kelionės labai svarbu kainos ir kokybės santykis, iš tiesų. Ir, na, tarsi sėdėdamas čia, matydamas virtualioje erdvėje tą pasiūlymą, tu matai vieną, o nuvažiavęs, tu išvysti visai ką kitą. Ir tarkim, tos nuotraukos, kurios tu matėjai ir kurios, na, žadėjo nebrangų, bet labai gerą poilsį, iš tikrųjų realybėje, na, pamatai visai ką kitą. Taigi, kaip, na, neapsigauti, ar nėra tekę vėlgi, taip kaip aš pasakojau, matyti vieną, o rasti visai kitą? Tikrai tekę. Čia turbūt jau yra viešbučio kaltė arba tos agentūros, kuri pateikė tokį pasiūlymą. Aš keliaudamas visuomet rezervuojuosi viešbutį tik tada, kai pasiskaitau nepriklausomų keliautojų atsiliepimus. Tai yra pats populiariausias kelionių portalas visame pasaulyje, angliškai yra TripAdvisor, kuriame turbūt apie kiekvieną pasaulio viešbutį galima rasti atsiliepimą, žinoma, tu matai ir įvertinimus, kad tarkim, jeigu matai, kad iš 150 atsiliepimus parašysių žmonių 100 parašė, kad tai yra terrible, tiesiog baisus, tragiškas viešbutis, tai tu supranti, kad iš tikrųjų, na, jis galbūt ir netitinka tų 2-3 žvaigždučių, kaip yra nurodoma oficialiai. Bet man niekada turbūt dabar žvaigždutės nereiškia viešbučio lygio, man reiškia atsiliepimai žmonių, kurie palygina kainos ir kokybės santykį. Aš pats vykau nesenai į Koso salą, kadangi tikrai turim labai daug skaitytojų, kurie nori tenai nuvykti ir nori kokybiško poliso už labai nedidelę kainą. Ir kartu su vienu draugu važinėjausi po viešbučius, po tuos viešbučius, kurios dažniausiai siūlo keliaujantiems lietuviams. Važinėjausi, kalbėjausi su savininkais, apžiūrėjau, pats nufotografavau, paprašiau, kad mane įleistų į kambarį, parodytų, kaip jisai realybėje atrodo, kad parodytų, kaip atrodo jų restoranas, valgyti, kaip jų baseino teritorija, kokia yra. Galbūt vežioja iki jūros, o galbūt ta jūra yra visai netoli, kokia aplinka, ar nevyksta kokios nors statybos ir panašiai. Tai tik dėl to, kad mano tikslas yra pasiūlyti žmogui turbūt tai, ką
aš pats mačiau, ką aš pats išbandžiau ir ką aš tikrai drąsiai galiu rekomenduoti. Tai tavo darbas toks ir yra. Tu nuvažiuoji 19 kartą į Turkiją ir ką žinosi į vieną viešbutį, į kitą? Taip, su Turkija yra kitas dalykas, nes yra atskiros kelionės skirtos agentams, kur per savaitę aplankote 99 viešbučius ir iš kiekvieno gaunate tam tikrą informacinių bukletų kiekį, kurį turite vėliau parsigabenti į Lietuvą, bet aš planuoju iš tikrųjų pats, manęs niekas neprašo, manęs niekas neverčia, man pačiam yra įdomu palyginti viešbučius. Ar yra tekę mėgoti su tarakonais, yra tekę, tikrai tekę, net ir mano pačioje mylimiausioje Kretoje tekę gyventi su tarakonais ir tai nesugadino mano atostogų, dėl to, kad aš jas ten buvau nusipirkęs labai pigiai, dar buvau mažas vaikas, 16 metų, 15 man buvo ir mes vykom atostogauti. Taip, mėgau su tarakonais ryte atsikėliau, anksti turėjom plaukti į Santorinio salą, dar tamsu, ketvirta nakties, ką tik tai užtilo labai garsi diskoteka esanti man po balkonu ir tai buvo tragiškas viešbutis. Atsikėliau ryte, įsijungiau šviesą vonioje, einu į dušą, žiūriu du tarakonai savo vaikšto tame duše, iš kriauklės lenda, žodžiu, labai buvo baisu, bet supratau, kad ir moku labai mažus pinigus. Kokia pigiausia tavo kelionė? Nepasakysiu ir net nenoriu sakyti dėl to, kad tokios kelionės dabar suplanuoti negalima. Tikrai, na gerai, tai buvo 10 litų skrydį į Londoną, jie abipusės, bet iš karto skubu pasakyti. Tai buvo prieš 3 metus, kai buvo viena pigių skrydžių bendrovė atėjo į Lietuvą ir dovanojo lėktuvo bilietus. Na, reikėjo susimokėti tik po vieną tos šalies piniginį vienetą, tai aš skridau iš Rygos, tai buvo vienas latas iki Londono, tai 5 litai, žodžiu, 10 litų abi pusės. Tai man tai buvo pati pigiausia kelionė, bet reikia nepamiršti iš tikrųjų, kad iš Londono nuvažiuoti iki miesto centro, jūs turite mokėti dar 40 arba 50 litų. Tai visą laiką labai rekomenduoju žmonėms planuojantiems pigę savo kelionę paskaičiuoti ir transporto išlaidas, ir apgyvendinimo išlaidas, ir maitinimo išlaidas, jeigu jūs, tarkim, turėsite viešbutį be maitinimo arba būsite didmiestyje, pažiūrėkite, kiek kainuoja transportas nuvažiuoti iki jūsų lankytinų objektų ir iš tikrųjų tai yra ta tikroji kelionės kaina. Ar mūsų keliautojams, pasirinkusiems pigesnės keliones, realu vėliau pamačius, kad tave, apgavo, nepateisino tavo vilčių, vėliau išsireikalauti kompensacijos. Ar jeigu jau važiuoji pigiai, tai ir tiliek ir kentiek. Tikrai manoma, reikia tiesiog turėti tam tikrus įrodymus, kai buvo pateiktas pasiūlymas, ką jum apie tai papasakojo ir kas iš tų paslaugų buvo, tarkim, neįvykdyta. Tai būna visko, būna vėluoja lėktuvai, būna lėktuvai išskrenda ne 10 valandą vakaro, bet 10 valandą ryto. Net ir krepšininkam tas pats šiandien nutiko, taip, bet tai nutinka dažnai ir reikia žiūrėti į sutartį. Kelionių organizatoriai mėgsta apsibrėžti labai, labai protingai, tai jie nurodo tiesiog nakvynių skaičių, tai jeigu jūsų skrydis buvo 10 valandą ryto, bet 10 valandą vakaro tik tai skridote, vis tiek nakvynių skaičius yra lygiai toksai pats kaip apibrėžta sutartyje, nes jūs į tą nakvynę dar spėsite, tai nieko jums tuomet ir nepriklausys, bet visi labai iš tikrųjų mano, kad čia jau koks nors kelionio organizatorius arba avia kompanija, tai yra turbūt kliento priešas, jie nenori nieko duoti jums, nieko suteikti, čia jokių kuponų, jeigu skrydis vėluoja ir panašiai. Toks įspūdis yra, bet iš tikrųjų aš dabar ir bendravau su organizatoriais ir su avialinijų savininkais ir jie man sako, kad mums yra tikrai žymiai pigiau palikti tą klientą patenkintą, kompensuoti jam, kad jisai kitą kartą vėl grįžtų pas mus, negu atsukti užpakalį ir iš tikrųjų ir daugiau nebepriimti jo ir sakyti, nenori, tai ir nebeskris daugiau su mumis. Tai iš tikrųjų labai visi kelionio organizatoriai verčiasi per galvą, kad tik tai turėtų grįžtamumą ir tikrai visi yra sukalbami, reikia tik tai pasižiūrėti, ar tikrai reikalaujate to, kas jum ir priklauso. Bet vis tiek Lietuvoje kelionės yra brangesnės, nei tarkime keliauti iš Lenkijos, iš tikrai Vokietijos. Taip, ir galiu pasakyti, kodėl. Tai yra didesnės rinkos. Taip, žinoma, kur Lenkijoje, tarkim, 40 milijonų keleivių ir kur Lietuvoje koks milijonas keleivių, tai iš tikrųjų žymiai pigiau, ypatingai paskutinės minutės pasiūlymai.
Na ir dabar dar, kai į Egiptą buvo, tai mes matėm pasiūlymą, mačiau iš Lenkijos, buvo už 800 litų 5 žvaigždutės viskas įskaičiuota, savaitės trukmės atostogos, tačiau reikėtų vėlgi paskaičiuoti lietuviui kelionę iki Varšuvos arba iki Katovicų, kur dažniausiai būna pigūs skrydžiai, tuomet galbūt ir nakvynė toje Varšuvoje. Reikėtų paskaičiuoti, kas jums yra brangiau ar laikas, kad jūs nuvažiuosite, tarkim, į Varšuvą 6 valandą ryto, skrydis bus į jūsų ten kokią nors salą 10 valandą vakaro, jūs turėsite dar 14 valandų sėdėti, nieko neveikti, galbūt ar ir leisite pinigus maitinimui, o galbūt apsigyvensite viešbutyje ir už tai mokėsite papildomai. Ir jūs pasižiūrėkite, ar kartais tuomet tos išlaidos nesieks lygiai tokios pačios sumos kaip kelioniai iš Lietuvos. Tai šeimoms turbūt dažniausiai pigiau būna keliauti iš užsienio. Bet vėlgi, kalbam apie pigumą, bet pigu tai nereiškia patogu. Žinau draugus, kurie skrido į tolimą Azijos šalį su 3 ar 4 persėdimais ir palūkimais, netrumpais palūkimais oro uostuose. Tai vėlgi, kelios paros vargo. Ir vėl paskui kelios paros atsigavimo po to vargo ir galbūt tuomet jau prasidėjusios atostogos, ar ne? Taip, bet kartais aš rekomenduoju netgi žmonėms skristi su persėdimais. Tarkim, į Kanarų salas tiesioginis skrydis trunka 7 valandas. Na, tikrai sunku išsidėti lėktuve. Tai aš visuomet patariu skristi iki Barcelonos, 3 valandos skrydžio. Jūs Barcelonoje galite skirti savo visą dieną arba kokias porą dienų apžiūrai miesto. Tai jūs tokį ir mini eurotripą galite susiorganizuoti, pamatyti pakeliui esančius miestus. Apie keliones iš karto apie pertraukėlės, likite su Žinių radiju. Jūs klausotės Žinių radijo. Laida prie pietų stalo apetito negadina. Pietauju su Rimvidu Širvinsku, makaliumi keliautoju, kuris iki Londono sugeba nuskristi už 10 litų. Tiesa, tai buvo prieš 3 metų, ne dabar. Rimvidai, ar iš vis skaičiavai, kiek esi šalių aplankęs, kiek mylių sukorės? Mylių sukorės. Neskaičiavau, niekada neskaičiuoju, kiek esu aplankęs šalių, nes tarkim ir pačioj savo mylimiausioj Kretoje esu buvęs 4 kartus ir 5 kartą dar ten vyksiu šiemet spalio mėnesį. Tai, bet labai mėgstu skaičiuoti, kiek aš lėktuvoje esu suskraidęs kartų. Tai jau minėjau, kad turbūt daugiau negu 200 turėtų būti, nes šiais metais jau visiškai pasimečiau skaičiuje, tiesą pasakius. Bet manau, kad metų pabaigoje aš susėsiu, pasižiūrėsiu, kiek ten tų skrydžių lėktuvo yra ir jau oficialiai pasakysiu. Tai man labai patinka skaičiuoti skrydžius lėktuvu. Koks įdomumas tą pačią salą važiuoti 4-5 kartus? Labai didelis įdomumas dėl to, kad Kreta yra fantastiško dydžio sala. Iš vienos salos pusės į kitą reikėtų pervažiuoti turbūt kokių 7 valandų. Ir na, man ten kaip kokia atskira valstybė, dažniausiai, kai vyksta kas nors Graikijoje žemyniniai kokie nors protestai ir panašiai, nuskrendi į Kretą, žiūri, kad jie tai visiškai atsipalaidavę ir jų gyvenimas yra toksai siga-siga. Jie patys sako lėtai ramiai. Viskas yra lėtai ramiai, siga-siga. Jeigu kas nors ten labai pergyvenat, kad vėluojat oro uostį skrydį, sako siga-siga. Nepergyvenk, spėsi vis tiek. Jeigu nespėsi dabar, tai turbūt kitą dieną tada arba kitą savaitę. Bet iš tikrųjų man labai patinka dėl to, kad yra tiek daug ten ko pamatyti ir per vieną savaitę tu nesuspėtum, net kiekvieną dieną keliaudamas, važinėdamas automobiliu ir norėtum turbūt ir pailsėti, pagulėti, jeigu ne prie basino, tai prie jūros arba kokiame nors gražiame paplūdimyje sau skirti visą dieną. Važiavai, radai gražų paplūdimį tarp kalnų, nusileidai, pasėdėjai visą dieną, pabuvai, pailsėjai, grįžai atgal į viešbutį. Ir na, kad nereikėtų taip skubėti lėkti, aš mėgstu grįžti keliais kartus tenai. Ir kodėl man važiuoti kažkur tai kitur, jeigu galiu grįžti ten, kur man patiko. Kiek į priekį suplanuotos tavo kelionės? Atsiprašau, darbas. Darbas, kelionės, taip. Į priekį suplanuotos turbūt dažniausiai būna mažiausiai 2 kelionės. Tai vat, dar dėl kitų metų kelionių vis mastom, kur čia paliekus, kur čia dabar mum atsvarą Seišeliams suradus, tai vis planuojam, mastom ir panašiai. Na, bet kol kas dar yra kelionės suplanuotos 2, tai viena atostogos Turkijoje, kita kelionė į Kretą. Daugiau kol kas nežinau dar, kur keliausiu. Rimvidai, bet juk reikia drąsos tokioms kelionėms, apie kurias tu kalbi. Patiems organizuoti, patiems imti automobilį, važiuoti, ieškoti, na, įdomesnio paplūdimio, vaizdinio, gražesnių kalnų, na,
Pripažink, mes dar lietuviai nesam tokie drąsūs. Geriau, kai kas nors pasirūpina už mus. Taip, iš tikrųjų, taip. Ta, turbūt todėl ir gimė Makalius, bet... Bet iš tikrųjų tai žmonės jau pamažu pradeda keliauti savarankiškai ir visą laiką, kai man žmogus paskambina, sako, labas Makaliau, taigi pasakoju čia dabar, kaip tu pigiai atostogavai. Nu, sako, aš taip bijau važiuoti, o tai kaip dabar čia, aš atskrisiu, manęs nieks nepasitiks, nieks už rankutės manęs nenuves iki autobuso, kuris nuveš mane iki viešbučio, nieks manęs jame neužregistruos, o jeigu nesusikalbėsiu, o jeigu ten rusiškai ir lietuviškai nieks nesupranta, na, normalu, kad ten nieks nesupranta rusiškai ir lietuviškai, tai visą laiką sakau, bijokit, pirmą kartą jūs bijokit, paskui kitą kartą jau nebenorėsit su nieko kitu važiuoti, tik tai savarankiškai, nes pamatysit, kaip tai yra tiesiog nuostabu. Ir nebūtinai savarankiškai, aš kalbu apie savarankiškai keliones, bet net ir su kelionio organizatoriumi galima keliauti savarankiškai, na tiesiog tai yra skrydis ir apgyvendinimas, ar ne? Ir vėliau visą kitą suplanuojate jūs patys, nebūtina su visa 50 žmonių grupė važiuoti kokią nors ekskursiją, jeigu nebijote išsinuomokite automobilį. Na, taip, eismas ten šiek tiek kitoks, dažniausiai pietietiškas toksai, ypatingai Sicilijoje, kur mes buvom tiesiog šokiruoti, kai net per raudoną šviesą važiuoja, ką jau kalbėt apie kokią nors Turkiją, bet tikrai galima tiek daug įspūdžių parsivežti ir tiek žymiai daugiau pamatyti, negu keliaujant su didelė grupė. Rimidai, kokia buvo tavo pirmoji kelionė? Kaip tu užsikabinai? Na, pasakykim šitaip. Kaip aš užsikabinau? Kelionėmis tai aš susikabinau turbūt jau labai daug kartų pasakojau, kai išvažiavau į Rygą su mokykla, į pamačiau kitą miestą, tuo metu dar vyko Rygoje ledo ritulio varžybas, visi stebėjo Latviją labai jau ten dėl jų išprotėję, kaip mes dėl krepšinio, ir Latvija būtent laimėjo, visi išeina į miestą, skanduoja, fejerverkus šaudo, žinios visos suvažiavusios prie Laisvės statulos, žiūrėti, kas čia tokio vyksta, kodėl taip visi džiaugiasi. Ir aš pagalvojau, pogalais, kodėl taip užsienyje įdomu, galbūt taip visur yra, kodėl pas mane Vilniuje taip niekada nevyksta. Ir kažkaip pradėjau aš keliauti, domėtis, supratau, kad labai man smagu ne į tą pačią kelionę važiuoti, bet man yra labai smagu ją planuoti, žiūrėti, kur pigiau galima. Gerai, galbūt šitas viešbutis darba pigesnis, bet na, jis toliau nuo jūros, arba toliau nuo miesto. Na, turbūt žiūrėti, lyginti, man labai patinka, sekti kainas įvairias skelbiamas ir dėl to viskas ir prasidėjo. Aš pradėjau sekti tik kažkokia turbūt priklausomybė, nežinau. Aš tai manau, kad tai yra priklausomybė, nes tokių žmonių, kuo toliau, tuo daugiau aš matau ir daugybė žmonių yra dėl aviacijos galvas pametę. Tai, o kai tai yra ir aviacija, ir kelionės, kažkur tai išvykimas, pažinimas, tai yra dar dvigubai geriau. Na, Rimidai, pripažink, nepriklausomybės kartai pasisekė iš tiesų. Daugelis sienų yra atviros. Važiuok, skrisk, kur nori, keliauk, kur širdis geidžia. Taip su pavydu turbūt sakytų daugelis vyresnės kartos žmonių. O ar tu įsivaizduoji, kaip prieš kelis dešimtmečius žmonės keliaudavo? Ar galėtum tuomet gyventi? Ar įsivaizduoji, kaip tuomet keliaudavo, kaip pažindavo ir kai, na, išvykti ar pasiekti, kai kurias šalis tiesiog būdavo neįmanoma? Tiesą pasakius, neįsivaizduoju. Aš gimiau jau tuo metu, kai keliauti buvo galima jau, tai net neįsivaizduoju. Na, ir aš žinau, kad yra tokių šalių, kur nieks negali niekur išvažiuoti, yra sunku ir reikalingos vizos, brangiai kainuojančios ir panašiai, bet aš labai džiaugiuosi, kad gimiau būtent Lietuvoje, kur aš galiu išvykti, kada panorėjęs, į ten, kur yra šilta, man nereikia visus metus kepti saulėje, aš galiu pamatyti sniegą žiemos metu ir, na, tiesiog labai džiaugiuosi, kad gimiau Europoje, dėl to, kad man nereikia skristi, tarkim, kaip kokiam amerikiečiam 10 000 kilometrų tam, kad pamatytų šalis su skirtingomis kalbomis, skirtingomis kultūromis, skirtingomis virtuvėmis. Ir mes jau turime Europoje tiek daug. Ir mes turim būti tokie laimingi, kad mes gyvenam būtent Europoje. Dėl to, kad kiekviena šalis yra su savo ypatybėmis. Ir man taip patinka, kad aš, tarkim, vieną dieną esu Vokietijoje, 1,5 valandos skrydžio aš jau esu Maljorkoje, iš Maljorkos skrendu į Barceloną, iš Barcelonos galiu ten iki kokio Paryžiaus pamatyti Eifelio bokštą ir grįžti namo. Ir, ta prasme, visą tai aš galiu padaryti per vieną savaitę ir tai yra tiesiog nuostabus jausmas patirti ir tiek daug kontrastų pamatyti.
Vieną istoriją, tik pasakyk, ar čia sugalvota, išgalvota, ar iš tikrųjų teisybė. Apie tai, kad tu bandėjai mamai savo įrodyti, jog be šventosios ir dar ir geresnių kurortų. Ir ar tai tikra istorija ir ar tau pavyko mamai įrodyti? Čia yra visiškai tikra istorija, dėl kurios mama man turbūt dar iki šiol nori galvą nurauti. Kodėl? Dėl to, kad po to jinai gavo tiek dėmesio iš žurnalistų, kurie skambino ir klausė, na tai kaipgi jums? Ir mama vis tiek atsakinėjo, žinokit, aš ją išskraidinau. Gegužės mėnesį, radęs pigius bilietus, labai pigų apgyvendinimą, pirmą kartą kažkur tolėliau į užsienį, nei Šventąją, nei Palangą, bet į Maljorką. Ir išskridom, pabuvom tenai kartu su mama 5 dienas, išsinuomavom netgi automobilį, Fiat 500, tokį mažiuką automobiliuką, kur dviese vos tilpom, važiavom per visą salą, per serpantinus, mama pati vairavo, pyko labai ant ispanų, kad ne, sako, taip yra nedaroma, sako, kaip įmanoma taip tokio siauroje vietoje automobilį pasistatyti, kodėl jie važiuoja per raudoną, kodėl jie rėkia, kodėl jie pipsena visą laiką. Žodžiu, aš tokį mamai kažkaip ir šoką sukėliau ir mama pasakė, taip, sako, tai yra taip nuostabu, kai tu gegužės mėnesį gali skristi ten, kur yra plus 28 ir gyventi viešbutyje, nieko nesirūpinti, nereikia prašyti dušu naudotis, kai būna švento ir na, kaip, kuo mama vis tik naudojasi, tai bet grįžo mama iš kelionės, paklausė jos vieni žurnalistai, sako, na tai kaip, na tai ir tikėjosi laukti tokio atsakymo, kad taip, nuostabu ir ausiniai. Mama vis tiek pasakė, sako, aš vis tiek į Šventąją važiuosiu šiais metais. Susikrovė daiktus Liepos mėnesį, vieną kartą nuvažiavo ir dabar dar rugpjūčio pradžioje, berods antrą kartą irgi išvažiavo viena pailsėti. Žodžiu, na, nors ir lyjo, nors ir vėsoka ten buvo bet kelias dienas. Pajūrys. Bet savas pajūrys. Sava gamta. Kada rimtai taip pat buvai Lietuvos pajūryje paskutinį kartą? Paskutinį kartą šiais metais nebuvau. Bet buvau Latvijos pajūryje prieš kelias savaitės, kai visi draugai išvažiavo kažkur, tai išsivažinėjo, išsiskraidė. Savaitgalį žiūriu, kad nėra kažkaip ką veikti, tai mes su vienu kolega nusprendėm nuvažiuoti į Latvijos pajūrį, į Jūrmalą pasižiūrėti. Žinot, tiesą pasakysiu, iš Vilniaus arčiau nuvažiuoti iki Jūrmalos, negu iki Palangos. Tai prie Baltijos jūros buvau šiais metais, bet nesimaudžiau, labai šalta man. Tenai pasirodė vanduo šaltas, niekada nespjaunu į tai, niekada nesakau, kad na, jokiais būdais tenai nevažiuokite. Taip, vieną kartą buvau pasibaisėjęs, kai man pirmą, kai man net ir aptarnaujantis personalas kavinėje šventojoje atnešė man iš pradžių karštą patiekalą, o vėliau dienos sriubą. Ir sakau, nu kada čia taip? Sako, dabar Europoje visoj mada taip daryt. Na, bent jau Japonijoje, Europa tai tikrai išmaišęs. Žinau, Japonijoje žinau, kad yra iš pradžių karštas patiekalas, vėliau tik tai sriuba, na, kaip jau užbaigiant pietus. Gerbiamas Rimvydai, turėtumėt žinoti apie to. Aš tikrai turėčiau žinoti, bet na. Ir baigiantis laidai, keletą patarimų norėčiau išgirsti. Prašau man patarti, man, kuri net 3 dienom, kur nors važiuodama, sugeba susikrauti pusę savo buto, nesgi visko gali prireikti. Taigi, o tokių kaip aš tikrai yra ne viena ir ne vienas. Taigi, kaip susidėti tinkamai rankinį bagažą? Reikia bandyti krautis pačiam, išmetant, žinoma, raktus nuo garažo, knygas, kurių tikrai neskaitysite, mokslus dažniausiai mėgsta studentai pasiimti ten paskaitų kažkokius užrašus ar ne, kurie taip pat sveria. Sako, tikrai jeigu keliausiu čia važiu, skrisiu lėktuvu, tikrai ne. Skaitysiu, mokysiuos. Tikrai mokysiuos, tikrai su draugais nebendrausiu, kurie kartu keliauja. Tai visą šitą iš karto rekomenduoju. Mes kiti šalį iš patirties, sakau, nevelniu jūs neskaitysit. Garažo raktų taip pat nesijimkit. Įvairių ten atidarytuvų ir panašiai rasit ir tenai. Rankšluosčiai ir tai būna viešbutyje, tai juos išmeskit. Bet iš tikrųjų visą laiką sakau, pabandykit išvažiuoti vieną kartą į kelionę, susikrovę patį savarankiškai rankinį bagažą, kuris turi ne virš 10 kg dažniausiai. Ir kitą kartą jūs pamatysite grįžę, ko jūs nepanaudojote. Na štai, to buvo per mažai. Tarkim, galbūt jūs skridote ir ten lyjo, reikėjo antros batų poros, arba netyčiai įsidėjote antrą batų porą į Maljorką, kur saulė šviečia. Na, kam jums jinai? Tai su patirtimi viskas ateina. Dabar aš iš tikrųjų jau iš viso, nors maniau, kad tikrai jau galiu tuos daiktus susidėti savo, jau ten ir per valandą, bet vis tiek pamirštu kurios nors dalykus, vat, nes vat, dabar važiavau į Varšuvą pasą, pamiršau su savimi pasiimti, jau turbūt tikrai labai pagavau, kad esu kelionio ekspertas, bet
Bet sakau, viskas ateina su patirtimi ir grįžę pamatysite, ko jūs nepanaudojote, kitą kartą nesiimkit, galbūt įsidėsit vietoj to kažką kitą, arba lauktuvėms liks vietos. Pats lauktuvė vežiesi vis dar? Ne. Jau nebesivežu, dažniausiai mėgstu draugus pamaloninti kokiu nors vienu arba vietinės gamybos kažkokiu tai gėrimu, arba saldumynais, tarkim, Turkijoje, Graikijoje labai mėgstu baklavos atvežti, tai yra saldumynas. Na jau ten jo ir mažo gabalėlio pakanka iš tikrųjų kiekvienam, nes ten saldu. Prieš kiek laiko pradėti rūpintis kelionę, kad jinai būtų ir pigi, ir įdomi, ir na, ne visiškai jau ten prasta? Žmonėms, kurie iš anksto privalo planuotis atostogas, tai tarkim jau kitiems metams turi nustatyti atostogų laiką vasaros metu, tai rekomenduoju naudotis iš ankstiniais išpardavimais, kelionių organizatoriai įvairių siūlo, tai bus berods gruodžio mėnesį jau paskelbti kitų metų skrydžiai. Jeigu norit, žinoma, atostogų su viskas įskaičiuota. Jeigu keliausite savarankiškai, tai dažniausiai būna pigiausia kelionė likus 2 mėnesiams iki kelionės. Tai maždaug likus 6-8 savaitėms. Visą laiką tai sakau ir matau, kad tai ir nesikeičia pastaruoju metu. Čia tie turėtų domėtis, kurie patys. Kurie nori su pigių skrydžių bendrovę nusipirti biletą, apgyvendinimą atskirai. Ir atskirai planuoti savo savarankišką kelionę. Tai jie tegu planuojasi prieš kažkur 6-8 savaitės. Taip, viešbučiai būna pigus net ir prieš metus, bet niekada nesirezervuokite viešbučio, kol nežinote, kada jūs skrisite. Dėl to, kad dėja, bet mes iš Lietuvos turim, na, tarkim, į Koso salą pirmadienis ir šeštadienis skrydžius tik tai. O žmonės galvoja, kad na, tai čia kasdien, aš turbūt 3 kartus per dieną galiu pasirinkti, bet na, nėra ta Lietuva didelė tokia, kad mes galėtume išskrist kažkur tai labai dažnai į Rodo salą, tik tai šeštadieniais, tik tai kartą per savaitę. Tai reikėtų būtinai pasižiūrėti, kada bus jūsų skrydis ir tik tuomet planuoti savo apgyvendinimą. Tai čia yra viena iš klaidų, aš ją paminėjau būtinai, kad nedarytumėt klaidos. O paskutinės minutės kelionės? Visi laukia paskutinės minutės ir taip, ar jos pasiteisina, ar iš tikrųjų jos yra pigios. Labai mėgsta kelionių organizatoriai jau paskutinės minutės išbraukti iš savo sąrašo specialių pasiūlymų. Ypatingai tai matėsi šiais metais, kai paskutinė minutė kainavo net ir brangiau, negu jūs įsigytume tą kelionę iš anksto. Dėl to, kad kelionių organizatoriai pamatė, jums vis tiek reikia atostogų, jūs vis tiek laukiat paskutinės minutės pasiūlymo, tai jūs pirksit net ir už didelę kainą. Todėl, tarsi matot, šiais metais buvo mažiau turbūt pasiūlos negu paklausos ir na, ta prasme, žmonės tiesiog pešėsi dėl vietų lėktuve. Jų net prieš 2 savaitės nelikdavo, tarkim, į Turkiją, man labai keista, iki spalio mėnesio jau beveik nebeliko vietų lėktuve. Tai yra tokia populiari kryptis. Paskutinės minutės pasiūlymai dažniausiai atsiranda sezono pabaigoje. Dabar, va, mačiau paskutinės minutės pasiūlymą šiam savaitgaliui, tuomet mačiau rugsėjo 8 dienai į Bulgariją porai 3 naktim, tai yra, kai skrydžiai susidubliuoja arba kai lieka tam tikrų nestandartinių nakvynių skaičiaus, tarkim 3-4 nakvynės pabėgimų į Bulgariją, į Koso salą dar kur nors, tai tuomet galima pigiai išvykti. Ačiū, Rimvydai. Nors jau vasarą praėjo, bet noras keliauti, pakalbėjus su tavimi, labai išaugo. Ir jis turėtų tik tai aukti dėl to, kad dabar šala, lietus už lango. Bet kitos vasaros ir kitų atostogų ir pradėsiu planuotis, kaip tu pats patarėjai. Ačiū, Rimvydai. Gerų tau kelionių, patogių skrydžių, įdomių įspūdžių. Dėkui. Ačiū, kad radai laiko. Ačiū klausytojams. Likite su Žinių radiju.